Labas vakaras, sporto.tv.lt pradeda tiesioginę transliaciją iš Alytaus. Čia Lietuvos krepšinio lygos rungtynėse visai netrukus jėgas išmėgins Alytaus Dzūkija, šios aikštelės šeimininkai bei svečiai iš Kauno, LSU atleto komandos krepšininkai. Turnyro lentelėje komandų situacija truputėlį skiriasi, tačiau tuo pat metu yra ir pakankamai panaši. Ir tai yra vis tik tam tikra prasme galbūt ir tiesioginiai konkurentai dėl aukštesnės vietos lentelės galutinėje rikiuotėje. Taigi Dzūkija 5 pergalės, 8 pralaimėjimai. LSU komanda 3 pergalės, 10 pralaimėjimų. Aišku, tos dvi pergalės lyg ir atrodo, žiūrint per šią prizmę, netiek jau ir mažai, tačiau iš kitos pusės, tarkim, LSU iškovotų pergalę šiandien ir tada tik tai viena pergalė skirtų nuo Dzūkijos. Ir šių rungtynių svarba abiem komandom yra labai svarbi. Taigi LSU 10 vieta turnyro lentelėje, Dzūkija yra 8. Tačiau jeigu žiūrime į statistiką, ji labai panaši. Ir LSU komanda, tarkim, netgi daugiau taškų vidutiniškai pelno per rungtynės, net 75. Kitu tarpu Dzūkijos komanda palyginimui truputėlį geriau ginasi, tačiau tuo pat metu prašiau atakuoja ir pelno 68 taškus. Pastaruoju metu Dzūkijos komanda yra ant bangos ir ši komanda įveikė Lietkabelio komandą 74-64. Šiek tiek anksčiau nukalė ir patį Kėdainių Nevėžį 69-55. Tuo tarpu LSU atleto komandos paskutiniai rezultatai nedžiugina ir pralaimėta tiek Lietkabeliui, tiek Juventus komandai, tiek Šiauliams ir paskutinė pergalė buvo pasiekta prieš Pieno žvaigždės 88-80. Tačiau vėlgi, tai parodo, kad atletas nenuspėjama komanda ir vieną dieną šiekipą gali pralaimėti, tarkim, Lietkabelį, o kitą dieną gali veikti tą pačią Pieno žvaigždžių komandą arba, tarkim, Utenos Juventus. Šias rungtynes jums padėsiu stebėti aš, sporto komentatorius Paulius Jėkelis, ir iš karto pristatau komandų startinius penketus. Dzūkija, Paulius Dambrauskas, Martynas Poliukėnas, Tautvydas Šležas, Eigirdas Žukauskas ir Giedrius Staniulis. Aišku, komanda, na, taip rašyta, taip ši komanda vadinosi galbūt kažkada seniau LKL interneto toje statistikoje. Žinoma, LSU atletas Karlius Babkauskas, Šarūnas Vingelis, Žygimantas Kučas, Tomas Urbanas ir Vidmantas Sragauskis. Ir pirmieji atakuoja šeimininkai. Ir pirmieji nepataiko būtent šeimininkai. Tautvydas Šležo metimas vis tik į krepšį neįkrinta. Ir dabar jau pagrindinis komandos įžaidėjas, Kauno komandos įžaidėjas Karlius Babkauskas pradeda savo ekipos ataką. Ir čia vienas iš naudingiausių apskritai šio sezono LKL krepšininkų Vidmantas Sragauskis priverčia pasižengti Eigirdą Žukauską, krepšininką, kuris netaip jau seniai gina Dzūkijos komandos gerbę. Jis sezoną pradėjo Šiaulių komandoje, tačiau ten nežaidė taip, kaip galbūt iš jo buvo tikimas, ir paskui galų gale buvo nuspręsta su juo išsiskirti. Padiskutavo su pačiu krepšininku, kurį greitai po savo sparnu priglaudė Dzūkija, ir čia jo vaidmuo yra didesnis. Giedrius Staniulis, universalus smagus krepšininkas, dabar įkerta, gauna kamuolį labai laiku į rankas. Ir tokia situacija, įsibėgėjus į aukštaugį sustabdyti, iš tikrųjų yra sunku. O Giedrius Staniulis pakankamai plastiškai žaidėjas, 2 metrai 5 cm toks ūgis, ir jis gali ir prasiveržti, ir pacentruoti, jeigu to reikia. Ir šis žaidėjas irgi. O komandos garbę gina ne taip jau ir seniai. Anksčiau Giedrius Staniulis žaidė nacionalinėje krepšinio lygoje, kur nuolat rinkdavo po 2 dublį, ir tai, kad Dzūkija jį pasikvietė į savo gretas, pasiteisino praktiškai iš karto. Teko visai neseniai komentuoti tos rungtynes ir būtent Panevėžyje. Giedrius Staniulis buvo vienas iš pergalės kalvių. Dzūkija 29 minutės atsilikinė, tačiau paskui davė vaizdų ir sugebėjo per trumpą laiką tikrai pilnai atsitiesti, iškovoti pergalę. Ir Giedrius Staniulis tose rungtynėse buvo naudingas. Iš tikrųjų, tiek kovojant dėl kamuolių, tiek galų gale pelnant taškus, atidirbdavo ir gynybą, ir tikrai tai žadės, kuris ir sirgalių liaupsi iš tikrųjų sulaukė pastaruoju metu visai nemažai. Na, šios rungtynės, kaip jau sakiau, abiem rungtynėm, abiem komandom labai svarbios. LSU atletas tokia nenuspėjama komanda. Čia kaip žaidžia Tautvydas Šležas. Maža nepasirodė dabar LSU atleto komandai. Dėjimukas kaip iš NBA. Nieko sau. Nieko sau. O po tokių dėjimų reikia ir psichologiškai kartais kelių minučių, kad komanda atsigautų. Čia Urbanas kovoja po krepšių, kamuolio negauna. Ir ataka pradeda ne bet kas, būtent tas žmogus, kuris tikrai nėra įžaidęs. Tai Tautvydas Šležas. Dzūkijos komanda, kaip jau sakiau, dabar yra pergalių kelyje. Įveikti ir galingi varžovai. Ir šis epizodas tai tik tai dar kartelį parodo, kad Dzūkija turi pasitikėjimo savimi ir jo yra daug. Martynas Poliukėnas iš palankios situacijos pamato, kad kažkaip gynėjai dabar nesužaidžia taip, kaip turėjo. Palieka jam pernelyg daug erdvės, deda vieną tokį tolimą žingsnį. Šoka ir pelna šeštą. Dzūkijos taškas 6-0. LSU atleto komandai kol kas priešnuodžio atrasti nepavyksta. Iniciatyvas imasi rezultatyviausias statistiškai. LSU atleto krepšininkas Šarūnas Vingelis 16 taškų vidutiniškai per rungtynę šiame sezone. Veržiasi gerai, trūksta tiesiog užbaigimo.
Dabar įmeta į Skučą, Skučas po krepšiu ir Skučas taip pat nepataiko, bet dabar reikia pagirti ir jį. Jei prieš tai Vingelis pametimo netaiklaus atkovojo kamuolį, dabar tą patį daro Skučas. Babkauskas. Oi, gražu, gražu. Tačiau mynė linija. Babkausko pirmieji taškai, pirmieji atleto taškai. 6-2. Rezultatas toks yra švieslentėje. Dzūkijos komanda tikrai sezoną pradėjo taip sunkiai. Daug žaidėjų pasikeitė, praktiškai 5 krepšininkų nebeliko, nebeliko ir trenerio. Dabar Mindaugas Lukošius vadovauja komandai. Ir vadovauja sėkmingai Paulius Dambrauskas. Jo taškai. Ir vėl. Kažkaip tas žmogus, kuris turėjo rūpintis Pauliumi Dambrausku, dabar užmigo. Paliko nemažai erdvės ir Paulius Dambrauskas tu iš karto pasinaudoja. Vingelis firminis jo metimuką šoka atgal. Minkštas, gražus metimas. Ir kamuolys krodžia tinklelį. Pirmieji ir Šaro taškai šiandien. Jis tam tikra figūra. Tam tikras net ir simbolis galbūt telosų atleto. Žaidžia Česiniai, taip pat kaip ir Vidmantas Ragauskis. Ir būdavo šis duetas nesustabdomas nacionalinėje krepšinio lygoje. Bet čia krepšininkai gana smagiai žiūrisi ir Lietuvos krepšinio elite. Egirto Žukausko taškai. 10-4. Ir Dzūkijos komanda visų pirma puolime. Kol kas nesustabdoma, tačiau nesustabdomas ir Vingelis. Bet kai šis snaiperis laisvas iš toli, retai pamatysi tokį netaiklų metimą. Babkauskas kaip smagiai dabar vagia kamuolį. Iš nugaros toks įspūdis, kad truputėlį tą kamuolį lietė. Apsunkino situaciją dabar Pauliui Dambrauskui. Ir priverčia šį krepšininką suklysti. Nelas atletas niekada nepasižymėjo gerą gynybą. Praktiškai, na, bent jau kalbu apie Lietuvos krepšinę lygą, nes per rungtynes vidutiniškai 80 taškus. Nelas atletas praleidžia, tai yra daug. Bet kai žaidžia šį ekipą, nebūna nuobodu, nes būna taškų, būna prasiveržimų, būna dėjimų. Tokia ekipa, kurią visi treneriai, varžovų treneriai, tą turiu omenyje, visą laiką po rungtynių sako, Nelas atletas visiškai kitokią krepšinį žaidžia nei visos komandos Lietuvos krepšinė lygoje. Ir su jais žaisti yra labai sunku. Na, Dasnicko žadėjo prieš šį sezoną, kad pergalių bus daugiau nei ankstesniais metais. Nei, tarkim, debiutinėme sezone ir tas jo pažadas tikrai pildosi. Juventus komanda buvo įveikta, Pieno žvaigždės buvo įveiktos. Bet šiandien, jeigu taip ir toliau gynyba bus kiaura, tai aišku, apie pergalę bus sunku pagalvoti. Martynas Poliukėnas pranėrė iki pat pabaigos. Ir plius 6. Į pusėje pirmasis ketvirtis, Karolis Babkauskas nuostabų sezoną žaidžia. Nu, Tomas Urbonas, aišku, ta trauma išmečia kažkiek iš vėdžių. Du prieš du jokių šansų sužaisti su Urbonu čia nebuvo. Šis Skučas iki pat pabaigos ir dabar tiesiog nepasisekė žygiui. Idėlė situacija ir kamuolys krepšinį krinta. Čia stogas, švarus, be klaidos, be pražangos dabar. Buvo sužaista čia du prieš krepšį, Dambrauskas, jei iš viršaus. Va taip va. 14-6. Labai rezultatyvus krepšinius, jeigu kalbame apie Dzūkiją. Kol kas labai silpnokai atletas atrodo gynyboje. Bet atletas vėlgi ta komanda, kuri visada gali iššauti. Tarkim, prisiminkim, Sragauskis laisvas nepataikė, Vingelis laisvas nepataikė iš toli. O dažniausiai šie krepšininkai pataiko, būtų tos tritaškius pataikę, būtų praktiškai lygus rezultatas. Čia ką, pirmoji minutės per traukėlę šias rungtynės, jos reikia svečiams. Top Sport lažybos. m.topsport.lt. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali to prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmones tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad tai taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė. Paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą. Neįkainojama patirtis. Praturtinanti ir subrandinanti. Pabaigai tą minutės pertraukėlę, Dasnickas dar kažką braižo ant lentos. Tie užrašai skirti būtent Sragauskį, Vingelį ir Skučiui, tam lyderių trijo, turbūt atleto komandoje. Mindaugas Lukošius geresnės nuotaikos, aišku, jis kitoje barikado pusėje, jo komanda kol kas žaidžia taip, kaip manau treneris ir nori, kad jį žaistų.
O pakankamai gera gynyba, labai solidus puolimas. Ir čia susirinkę žiūrovai, kurių yra pakankamai nemažai. Manau, reginiu tikrai nėra nusivylę. Dabkauskas iš vidutinio nuotolio, šokas teigia ant dviejų kojyčių. Ir 8-14. Tai Karolio ketvirtasis taškas. Trūko jo indėlio puolime labai. LSU atletui paskutinėse būtent rungtynėse. Panevėžyje tas rungtynės pralaimėjo. Atleto komanda. Ir čia vėl Babkauskas. Toks rizikingas perdavimas, prasiveržęs pro galinę liniją. Kaip Stragauskis kovoja, lyg liūtas, bet nėra kam duoti kamulio. Padeda Vingelis, bet reikia atakuoti. 5 sekundės lieka, reikia šauti. Užtvaros nėra, bando sužaisti su Urbanu. Urbanas gauna, išprovokuoja pražangą dabar. Tiesiog Urbanas nėra taip jau lengva tokį milžiną sustabdyti be pražangos. Ne visai nori su to sutikti Tomas Lekūnas. Tačiau teks, pasirinkimo čia nėra. Dzūkija, tarp kitko, šiandien pirmauja ne tik tai, jeigu žiūrime į rezultatą. Dzūkija pirmauja ir pagal surinktas komandinės pražangas, kurių jau yra 3. Mūsų atletas prasižengė vos kartą. Tomas Urbanas Korkas šiandien tuščias. Nei vieną tašką, nei vieną atkovotų kamulio ir prameta pirmąją baudą. Antras metimas taiklus. Tarp kitko, kai komanda apšilimą darė, buvo toks prasibėgimas, sakykime, minė iki vidurio linijos, atgal, ten priekį, nugarą ir taip toliau. Tai visa komanda bėgėjo, bet Urbanas nebėgėjo. Nežinau, turbūt tai traumos padariniai. O čia Urbanas norėjo, kad būtų įrašytas stogas. Tačiau Adamas Lapeta stos prie baudų metimų linijos. Vienintelis legionierius likęs Dzūkijos komandoje. Ir jis yra komandos kapitonas. Visi kiti žaidėjai yra vietiniai. Aš šiaip galiu priminti, kas Dzūkijoje jau nebežaidžia šiame sezone. Tai Žydrūnas Kelis, Džeimsis Liuisas, Nikola Radiočičius, Marko Iličius, Lukas Brazdauskis, Stevenas Adletas. Ir nėra ir trenerio Marija Primoračio. Praktiškai, kartais net per visą sezoną būna, kad komandoje tiek pokyčių neįvyksta. Na čia per mėnesiuką kitą. Bet, kaip jau sakiau, tos permainos Dzūkijos komandoje, kurios įvyko, jos tik tai gera. Ir tai parodo rezultatą. Skučas prieš Lekūną, gali žaisti vienas prieš vieną, ten dvigubinama gynyba, padeda dabar ir Lapeta. Tačiau Skučas pergudrauja varžovus ir iš nepačios lengviausios situacijos sugeba pelnyti dar 2 taškelius. Bei pasigerinti kažkiek savo statistiką. Giedrius Kurtinaitis taip pat ant parkėto. Na, sunku, aišku, yra stabdyti šį aukštą ūgį. Kalba apie Adamą Lapetą. Vis tik aukštas masės turi daug, turi Eurolygos patirties ir LSU atleto komandoje kaip tik tie aukštaugiai gal ir nėra stiprioji pusė, nes Tomas Urbanas nėra top klasės, sakykime, aukštaugis. Iš jo naudos daug, bet jis neišnaudoja viso savo potencialo. Tuo tarpu, kad ir tas pats Kučas, kuriam tenka pacentruoti šioje komandoje. Tas pats Beniušis, na, pastatykite juos šalia, tarkim, Adamo ir na, viskas bus aišku, kad jiems yra sunku. Būtent Šarūnas Beniušis dabar pirmą kartą žengė aikštelę, buvo galima, atrodo, čia žaisti gal ir 2-2. Oi, kaip gražiai suvaikšto kamuolys, bet Adamas Lapeta, įspūdingas blokas. Ir Dzūkijos komanda ir toliau diktuoja savo sąlygas aikštelėje. Atmetamas kamuolys prie 3-taškio linijos, ten Lekūnas, kaip visada ilgai išsilaiko ore, dar viena pražanga. Ir jau ketvirtoji LSU atleto komandai. Žygimantui Skučui tai tik tai pirmoji komandinė pražanga, pirmoji asmeninė pražanga, taip kad lyg ir nėra prasmės labai liūdėti. Ir Taurantas Tamošiūnas pasirodant parketo keičia jis Vidmantas Ragauskis, kuris irgi kol kas pirmajame ketvirtyje nežaidžia taip kaip iš jo tikimas. Beje, vienu metu Vidmantas Ragauskis sakė, kad aš tikėjo galiu tapti rezultatyviausiu LKL reguliaraus sezono krepšininku, bet pastaruoju metu tas jo rezultatyvumas yra tam tikrą prasme sumažėjęs. Galime net pasižiūrėti tiksliai. Vidmantas Ragauskis vidurkis 14 taškų per rungtynes. Tai nėra blogai, aišku, bet gali daugiau. 18-11, Tomas Lekūnas irgi pelno savo pirmuosius taškus. Vingelis nesiryšta atakuoti iš toli, Paulius Malašauskas taipogi metamas į kovą. Suranda Skučas, Skučas universalų žaidėjas, bet jo, metimas nekoks. Ir čia vienas iki pabaigos.
ir pražanga polime. Viskas labai logiška. Persistengė Martynas Polikienas. Smagiai dabar stovėjo gynyboje. Alusų atleto žaidėjas. Tinkamai išsiėmė poziciją, praktiškai nejudėjo ir teisės tai įvertino skirdamas atakuojančiam žaidėjui pražanga polime. Malašauskas iš karto rodo, kokį derinuką reikės atlikti. Tomašiūnas lieka 10 sekundžių. Beniušis ir ties klaidos riba žaidžia. Malašauskas reikia atakuoti ir vaikiškai praranda kamuolį. Kurtinaitis į priekį ir ten Polikienas iš viršaus. 20-11. Polikieno statistika vidutiniškai 8 taškai per rungtynes. Bet pastaruoju metu jis dažniausiai tą savo vidurkį viršyje. Tai buvo visai neseniai Panevėžyje. Nu šiandien irgi viskas juda link to, nes jau 6 taškai sąskaitoje tiek pat pelnė Paulius Dambrauskas, kuris beje tose paskutinėse rungtynėse įsivažiavo būtent tada, kai to komandai labiausiai reikėjo ketvirtajame ketvirtyje. 3 ketvirčius Dambrauskas neblogai dalino perdavimus, bet polime neišnaudoja savo potencialą. O paskui ėmėsi lyderio vaidmens ir tikrai prisidėjo prie to, jog Dzūkija įveiktų Panevėžio Lietkabelį. Geras perdamas, dabar reikia pabrėžti tai, bravo Pauliui Malašauskui. Suranda iš Šarūno Vingelį, kuris savo greitų spurtų dabar nustebino. Jį dengus į žaidėją. Ir mažina atsilikimą, 13-20. Dzūkija turi savo fanų, jau čia nemažai. LSU atletas tų tokių aktyviausių fanų neturi. Jos palaiko studentų bendruomenė turbūt visa. Sudėtingas metimas, Kučas kamuolį nusiema ir paskutinė pirmojo ketvirčio minutė jau prasidėjo, kol kas visai įdomus krepšinės, tačiau smagiau žiūrisi kol kas šeimininkai. Malašauskas. Visi keliai krepšį link uždaryti. Čia Tomašiūnas, ojojoj, kaip stoguojamas. Adamas Lopeta, įspūdingai, pučia varžovo metimą, nepalieko jokių šansų. Dambrauskas prašo užtvaros, pick and rollas, kaip gražiai viskas žaidžiama. Paprašė užtvaros, sužaidė tą derinuką 2-2. Ir Paulius Dambrauskas įgyvenino dabar visą tai, ką buvo sumanęs. Oi, koks perdavimas, bravo Malašauskai. Antras tiesiog tobulas. Jo asistas šį vakarą. Per paskutinę minutę bėjo buvo. Prieš tai Vingeliai, dabar skurš. Tai taškai yra įskaitami, žinom. O čia Dzūkija turi laikyti kamuolį iki pat pirmojo ketvirčio pabaigos. Faktas, kad Dzūkija pirmaus. Tačiau galima tą pranašumą truputėlį dar padidinti. Dambrauskas net neprašo užtvaros pats iki galo. Nepavyksta pataikyti, ketvirtis baigėsi. Ir baigėsi su rezultatu 22-15 ir dabar 2 minučių atokvėpės. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Radio Centras. Krepšinio ir galius numeris vienas. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Radio Centras. Krepšinio ir galius numeris vienas. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Antrasis ketvirtis netrukus startuos čia, Alytuje, o tu tarp aš užmečiau akį į kitus rezultatus. Ir ten, vau, pieno žvaigždės 67, Lietkabelis 32.
Nu, čia tai triuškinimas. Ir taip žiūriu, pirmą ketvirtį, tarkim, pieno žvaigždės laimėjo 25-5, antrą 21-13. Ir tik trečiajame ketvirtyje jau Lietkabelis, sakykime, tam tikra prasme žaidė apylygiai ten. Na, toks, mano akimis, tikrai netikėtas rezultatas, kad pieno žvaigždės yra stipresnis klubas, tai, bet kad rezultatas toks, na, čia jau įdomu. Juventus tuo tarpu tenoje pirmauja prieš Neptūną. 51-47. Tiek naujienų iš kitų arenų. O čia naujieną siunčia Taurantas Tomašiūnas, šaudamas taikliai iš toli. Ir iš karto dar labiau, sumažindamas tą atsilikimą, jau tik tai iki 4 taškų. Ir toliau, na, mažiau rotuoja sudėtimis, sakykime, LSU atletas nei ta pati Dzūkija. Dzūkijos komandai šiandien labai gerai žaidžioja kol kas Adamas Lapeta. Lekūnas iš toli, paliktas laisvas. Šiaip šis krepšininkas ranką turi puikią. Biržų sporto mokyklos auklėtinis, tačiau šis metimas tikslo nepasiekia. Ir atletui šansas apskritai priartėti iki minimumo. Oi, Vingelis meta, vėl trumpas metimas, kažkaip šiandien Šarui tie metimai iš toli nekrenta. 4.4 ir atkovoti kamuoliai, kol kas tokia statistika, rezultatyviausiai žaidžia Skučas. 6 taškeliai. Čia metikas. Metikas yra Giedrius Kurtinaitis ir metimą jis visada turėjo ir turbūt turės. Iki pat, kol jam bus, nežinau, 100 metų ir iškeliaus anapilin, metimas geras. Ir jeigu leisi Giedrį Kurtinaičiui mesti, jis mes. Melašauskas prašo užtvaras. Beniušis jie stato. Oi, oi, viską gerai darė Melašauskas, tačiau Beniušis gauna bloką. Melašauskas šiandien tarp kitko smagiai labai žaidinėjo kamuolį. Jau 2 nuostabius perdavimus atliko, čia buvo 3 labai geras perdavimas. Kurio tik tai komandos draugai neišnaudoja. Bet šiaip šiandien, sakyčiau, šalies visai neblogai žiūrisi. Tai kaip rungtyniauja šis žaidėjas. Aišku, apie Paulių Dambrauską viskas ir taip, aišku, mes žinome, kokias tai klasės žaidėjas. Tamašiūnas Malašauskui. 10 sekundžių. Reikia galvoti apie metimą. Oi, kaip Vingelis smagiai pralenda. Oi, kaip smagiai pralenda. Adamas Lapeta, jokių šansų dabar nebuvo jam. Dambrauskas gauna užtvarą. 2-2 nežaidžia, atmeta dar kartelį Lekūnai. Prieš tai šio taško Tomas nepataikė. O šį kartą šauna taikliai. 4. Tomo taškas. Užsivedęs atrodo jis. Kiekvienas metimas džiaugsmas. O čia iš viršaus. Šarūnas Beniušius, oro karalius. Rezultatyvas rungtynės ir toliau. 27-22. Dar kartą Lekūnas ir dar kartą taikliai. Iš skučio lūpų, ne patys gražiausi žodžiai. Ir Lekūnas įsivažiuoja. Na, tai krepšininkas, kurį pačiestas išmetė iš jaunimo rinktinės. Tačiau dabar netaip jau seniai pakvietė atgal į Dzūkiją. Buvo krepšininkas truputėlį prisidirbęs. Tačiau smagu, kad padarė išvadas ir tikrai džiaugiuosi už visus jaunus žaidėjus, kurie suklydė gyvenime sugeba tas klaidas atitaisyti 2 darbą aikštelėje. Skučio dar vienas, koks netaiklus metimas. -8. Labai Dzūkija laisvai jaučiasi puolime iš tikro. Taip lengvai viską daro. Giedrius Kurtinaitis iš vidutinio nuotolio ir 2 ženklės pranašumas. Pirmą kartą šį vakarą, 32-22. Pralaimi sausai atkarpėlę. Nelasų komanda. Vingelis šokdamas atgal, firminį savo metimą, nekrenta ir jam. Jau kuris laikas ant suolelio sėdi Tomas Urbonas. Atletas negali paleisti Dzūkijos, nes priešingu atveju bus gerokai sunkiau atsitiesti. Malašauskas iš toli, štai žmogus, kuris šiandien tempia komandą į priekį. Labai labai svarbus metimas. Ir Paulius Malašauskas pelno savo pirmuosius taškus šiandien. Ko atsakys Dzūkija? Giedrius Kurtinaitis jau pajutė kraujo skonį, 4 taškeliai jo sąskaitoje. Ir toliau pats viską bando užbaigti ir toliau meta taikliai. 6. Slaptasis ginklas. Malašauskas greitai persvero kamuolį į varžovą aikštelės pusę, bet ten nelabai yra kam kamuolį atiduoti. Skučas, taip, taip, lieta dabar vienas iš Dzūkijos krepšininkų kamuolį, dėl to jokių abejonių nėra. Na, Dzūkija iš karto 3 krepšininkus keičia. Ir leidžia savo šiandien Mindaugas Lukošius plačiai ratuoti sudėtimi.
ką galų galia leidžia ir komandos komplektacija. Nes konkurencingų žaidėjų Dzūkija turi dabar daug. Jelis neturėjo ten šansų ir prošvaiščių atiduoti kamuolio Ragauskiui. Urbonas iš vidutinio nuotolio. Dar vienas netaiklus metimas. Ir blogiausia, kad kai vidurio polės metai iš tokio taško, ten niekada nebūna žmogus, kuris dėl to kamuolio gali pakovoti, nes paprasčiausiai aukščiausias žmogus atakavo. Čia Šležas. Įveikė dar kartelį polime Tomo Urbono, kuriam šiandien sunkiai klausos rungtynės. Ir ką, reikia minutės pertraukėlės atletui, nes minus 11. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Top Sport lažybos. m.topsport.lt Per šią minutės pertraukėlę kaip tik žiūrėjau Tomo Urbono statistiką ir vidutiniškai Lietuvos krepšinio lygoje pelno truputėlį daugiau nei 10 taškų ir atkovojo 9 kamuolius. Šiandien kol kas šio krepšininko indėlio trūksta, nes nepavyksta nei apsiginti nuo aukšto ūgio atakų, nei nepavyksta užpulti. Dabar vėlgi viskas gerai buvo sugalvota, tačiau Urbonas kamuolį nepagauna po Babkausko perdavimo, o čia Dzūkija atsako dar 2 taškais ir Darius Gvezdauskas. Pelno savo pirmuosius taškus, taip pat jis šiandien yra atkovojęs ir 3 kamuolius. Na, tarkim, Urbonas dar kol kas nei vieno kamuolio neatkovoja. Bet kaip jau sakiau, turbūt žaidžia su mikrotrauma, nes net negalėjo apšilimo pilnavertiškai daryti šis krepšininkas. Ir kai visa komanda bėgio, jis tiesiog tempėsi aikštelės krašte. Darė įvairius tempimo pratimus. Čia daug emocijų. Čia Martynas Palikėnas kamuolės savo rankose neišsaugo. Paprasčiausiai aikštelė nėra tokia didelė. Ir LSU atletas ieško priešnodžių varžovų žaidimui ir metai kovo tą krepšininką, kuris gali sustiprinti žaidimą. Kalbu apie Arūną Sakalauską. Visų pirma, jis yra snaiperis, jis yra metikas. Čia kosminį metimą tenka atlikti Karliai Babkauskui. Nenuostabu, kad jis nepataiko. Dzūkija gali padidinti pranašumą iki rekordinio, net iki 15 taškų. Tai jau būtų labai daug. Žukauskas Palikėnui. Žukauskas. Ten Šležas, pusiau kabliu, šį kartą viską darė gerai, bet nepataiko. Ir kamuolį atkovoja Tomas Urbonas, kuriam tai yra pirmasis atkovotas kamuolys šį vakarą. Visiškai nepavyksta išnaudoti aukštų žmonių. LSU atleto komandai nėra kaip įmesti kamuolio, tiesiog Urbonai. Malašauskas dar kartelį meta pats ir dar kartelį pataiko. Tai žmogus, kuris tikrai šiandien smagų įspūdį palieka. Bene geriausiai apskritai visoje LSU atleto komandoje. 5 taškai, 2 rezultatyvus perdavimai, vienas atkovotas kamuolys. Eigirda Žukauskas ir kamuolys. Norom, nenorom, į krepšį krinta, ketvirtasis Eigirda taškas. Iki ilgosios pertraukos dar truputėlį daugiau nei 3 minutės. O tu tarpu dabar ką, techninė pražanga? Techninė pražanga baudžiamas 12 stokalis, 20 ežas. Taip ir yra. Šypsas Arūnas Sakalauskas. Aišku, kad LSU atleto žaidėjams patinka, kai prisidirba, sakykime, šeimininką. Ir baudas stoja mesti Karolis Babkauskas ir štai tokias dovanėlės varžoms, tai visada yra proga tau susimti tiesiog. Dabar mažinamas yra atsilikimas, dar taip pat išsaugo ir kamuolį LSU atleto komanda. Ir tarkim pataikė dabar kokį 3 taškį ir šiek jau tik 8 taškai skirtų komandas. Paulius Malašauskas. Čia Sakalauskas iš eigos, iš toli.
bandė paklausyti mano patarimo. Na, pirmasis tritaškis netaiklus. Tačiau rankas šis snaiperis turi tikrai labai taiklę. Ir pataikyti jis iš toli moka. Oi, kaip žaidžia Urbanas gynyboje. Tačiau vis tik pražanga yra įrašyta. Ir blogai, kad aukštaugiai renkasi pražangas atletos parčiai. Urbanas trečioji. Skučas turi dvi pražangas. O tarkim, nei vienas mažiukas žaidėjas neturi nei vienos pražangos atleto kaip. Absoliučiai nei vienos. Ir turint omenyje, kad aukštų žmonių neturi daug atletas, tai... Nu ką, dar lieka iš aukštų Beniušis vienintelis, kuris neturi pražangų. Urbanas tris pražangas turi tai jau daug. Pataiko Įgirda Žukauskas, penktasis jo taškas. Plius 12 dzūkijai. Na, štai čia ir plius 13. Ir Įgirda Žukauskas ir toliau šiandien. Visai smagiai žiūrisi. Šeši taškai, šešis taškus pelnė ir Dambrauskas, ir Kurtinaistis, ir Paliukienas. Čia kamuolys ilgai šokinėja ant lanko. Ir paskui Babkauskas vos neperima jo iš Gvazdausko, tačiau vos nesiskaito. Gerai, Gvazdauskas dabar suranda Šležą. Ir Šležas ten suklaidina du varžovus, pašokdina juos. Ir paskui kito kelio Beniušis neturi, kaip tik tai prasižengti. Ir toliau ta tradicija nesikeičia lasų atleto komandai. Pražangas renkasi tik tai aukštaugų. Tik tai aukštaugų. Šležas, na, įdomu, tokį metimą turi šis krepšininkas, jeigu kalbame apie tai, kaip jis meta nuo baudų metimų linijos. Atkreipkite dėmesį. Visiškai viena ranka. Tačiau, tarp kitko apskritai, krepšinis tas taisyklingiausias skaitomas metimas. Iš riešo realiai viena ranka yra skirta tam, kad tu praktiškai tik tai prilaikai kamuolį. Realiai visas veiksmas metimo dažniausiai. Didžioji dalis krepšininkų viską atlieka praktiškai tik tai su viena ranka. Ir jeigu tai atrodo, galbūt kartais keistai, kai žaidėjas vieną ranką metą. Bet nieko nuostabaus tame nėra. 5 sekundės, reikia galvoti apie metimą. Gerai, suranda dabar Sakalauskas Beniušį, tačiau Beniušį nepavyksta pataikyti. Ir kol kas ir taiklumas prastas, ir gynyba prasta. Čia Šležas nesiryšta atakuoti pats. Gvazdauskas. Oi, kaip suranda Šležą. Oi, kaip suranda Šležą. Šeštas iš Šležo taškas, jis yra atkovojęs jau ir 5 kamuolius. Ir atletui kol kas ta pirmoji rungtynių dalis. Na, būkime atviri, nekokia. Nekokia, klausė Babkauskas. Nenusišnekėk, sako komentatoriai, užsiunčiais šiai tritaškį, kaip žinia, varžoms, kad atletas dar pakovos ir dar vieną minutės per traukėlę. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Žinau, kokie kol kas pagrindiniai skirtumai žiūrinti statistiką. Nekalba apie rezultatą. Tai atkovoti kamuoliai visų pirma. 20 dzūkija ir tik 13 LSU atletas. Ir taip pat rezultatyvus perdavimai, kurių dzūkija atliko 7. Nuo to tarpu varžovai jų atliko tik tai 3. Ir praktiškai jos visus vienas Paulius Malašauskas. Nors dabar žiūri tą online statistiką, ten Malašauskai yra šitas vienas tik rezultatyvus perdavimas. Matyt, tie, kurie veda statistiką, suklydo, nes mes puikiai prisimenome tos du nuostabius. Jo perdavimus, kaip ant lėkštutės, po kurių komandos draugai pasižymėjo, bet toje statistikoje dažnai iš tikrųjų būna tokių smulkių klaidelių.
Nieko nustabaus. Skučas. Gražiai blokuoja metimą. Tačiau ten yra Tautvydas Šležas. Šiandien nesustabdomas. Aštuntasis jo taškas. Ir jis yra... Ne, jis nėra rezultatyviausias krepšininkas šios rungtynėse, nes daugiau taškų už jį yra pelnęs Karolis Babkauskas. Devynis. Trūksta galbūt to paties Vingelio indėlio kol kas į žaidimą puolime. O tuo tarpu ir toliau Babkauskas nesiruošė sustoti. 11-asis taškas, bet na, tarkim, šiandien perdavimų jam kol kas nepavyko atlikti. Bet yra kiti žaidėjai, kurie šiandien tuos perdavimus atlieka. Ne toliau 12 taškų, taip kad intriga tikrai lieka. Vingelis stringa iš užtvaros. Metimas iš toli. Netaiklus. O tuo tarpu jau pastebėti. Turbūt, kad pirmą kartą šiandien aikštelėje pasirodė jaunasis Švelginas. Ir savo mes suprantama, kad jam kiekviena ta minutė yra tikrai brangi. Tik tai 18 metų šiam žaidėjui. Ir žiūrėsime, ko Edgaras Švelginas šiandien yra vertas. Ir ar jis gali tokias rungtynėse būti rimta paspirtis komandai. Būtent jam pirmoji asmeninė pražanga. 10-asis numeris jis. Čia Tomas Lekūnas grįžta į aikštelę, išklausęs Mindaugo Lukošiaus patarimų. Keičia jis Tautvydą Šležą. Babkauskas atduoda Skučiui, Skučas gali žaisti vienas prieš vieną. Ojojoj, kaip gražiai dabar sužaidžia gynyboje Giedrius Staniulis. Tiesiog jokių variantų varžovai nepalieka. Visiškai jokių variantų. Ir ką, paskutinė ataka šiame ketvirtyje. Jie priklauso Dzūkijai. Ir su kamuliu Martynas Poliukėnas. Visi komandos draugai dabar nuėjo į kampus. Leidžia žaisti plačiai, leidžia žaisti vienas prieš vieną. Poliukėnas ilgai išsilaiko ore, įmeta du taškus. Ir didina komandos pranašumą. Iki 48-34 toks rezultatas po pirmosios rungtynių dalies. Ir taip mes vėl čia, Lietuvoje, kur Dzūkija susitinka su LSU atleto komanda, tai Lietuvos krepšinio lygos rungtynės. Ir po dviejų ketvirčių Dzūkijos komanda turi 14 taškų pranašumą, 48-34. Truputėlis statistikos, kaip visada per ilgąją pertrauką, manau, niekam dar nepakenkė. Taigi Dzūkijos komanda per pirmąją rungtynių dalį atkovojo 21 kamuolį. Varžovai šioje statistikos kategorijoje gerokai atsilieka, vos 14 atkovotų kamuolių. Taip pat, kas liečia rezultatyvius perdavimus, na irgi tas skaičius neįspūdingas, 4 rezultatyvius perdavimai atleto komandoje. Kai tuo tarpu Dzūkijos vyrai tų perdavimų vis tik atliko daugiau. 8, o jei kalbame apie rezultatyviausius žaidėjus, tai yra tik vienas krepšininkas peržengęs tą dviženklę ribą. Tai Karolis Babkauskas, LSU komandos gynėjas, 11 taškų jo sąskaitoje. Taip pat 6 taškus pelnė Šarūnas Vingelis, 6 pelnė Žygimantas Skučas, 5 pridėjo Paulius Malašauskas. Skučas naudingiausiai žaidžia. 6.5 atkovoti kamuoliai, 2 rezultatyvus perdavimai Dzūkijos komandoje. Šiandien komandinis krepšinis. Tautvydas Šležas galbūt jį galima išskirti, nes ne tik 8 taškai, bet ir 6 atkovoti kamuoliai. Paliukėno sąskaita irgi 8.5 atkovoti kamuoliai, paskui tarkim Krutinaitis, Dombrauskas po 6 taškus, Tomas Lekūnas pelnė 7, Eigirdas Žukauskas irgi 6. Taigi tokių, na, ryškių superstarų mes šiandien tiesiog šiose rungtynėse neturime. O LSU atleto komandai antroje rungtynių pusėje reikės pagerinti, na, labai paprasta pasakyti, ar ne, du dalykus. Tai yra pagerinti puolimą ir pagerinti gynybą. Ir jeigu visą tai pavyks padaryti, manau, kad atletas gali kovoti dėl teigiamo rezultato. Ir jeigu taip pat Karlis Babkauskas ir toliau taip taikliai šaudys, tada Dzūkijai tikrai iškils problemų. Ir dar du Babkausko taškai, jau 13-asis taškas ir 48-36. Toks rezultatas yra švieslentėje. Ir su kamuoliu šeimininkai, kurie paskutinės dvies LKL rungtynės laimėjo. Čia patyręs Lapeta, nepataiko iš neblogos situacijos. Giedrius Staniulis su kamuoliu. Ir čia jau turbūt buvo atliekamas perdavimas man. Galės tęsti savo ataką Dzūkijos komandą. Laiko tiesa lieka truputėlį mažiau nei iš pradžių. 18 sekundžių. Dombrauskas, Poliukėnas, Lapeta, Žukauskas ir Staniulis. Šie 5 vyrai. Šiuo metu yra aikštelė šeimininkų komandai. Ir kitoje barikadų pusėje Babkauskas, Vingelis, Skučas, Urbonas. Ir Sragauskas. Iš toliai. Svarbus metimas, kurį pataiko Eigirdas Žukauskas.
O tuo tarpu 14 taškų per rungtynės vidutiniškai pelnantis Ragauskis šiandien šešėlį. 0 taškų, 0 perdavimų, 0 atkovotų kamuolių. Urbanas, kurio vidurkis 10 taškų ir 9 kamuolių, irgi vienas atkovotas kamuolys, vienas taškas. Reiškia, kad jie svarbu žaidėjai. Šiandien LSU komandoje nesužaidžia taip, kaip jie gali žaisti. Dar viena greita ataka, ten bando gal net ir prasižengti Babkauskas, nepavyksta, Paliukėnas iki galo. Ir sveikiname. Ne, jis nelaimėjo milijoną, bet jis yra pirmasis žaidėjas Dzūkijos komandoje pasiekęs tą dviženklę ribą. Dešimtasis Paliukėno taškas. O vat kas galėtų imtis iniciatyvos puolime, LSU atleto komandoje šiandien nėra. Vingelis uždarytas, įmesti kamuolį Urbanui praktiškai neįmanoma, šis krepšininkas šiandien irgi pasyvus. Asragauskijui irgi žaidimas neina taip, kaip turėtų eiti. Vingelis ir šiandien ir tų metimų. Apskritai, galima sakyti, Vingelį jau dalis komandų yra iššifravusi ir jam nėra taip lengva žaisti, kaip galbūt būdavo anksčiau. Šiandien Vingelis metė 5 dvitaškius, 3 pataikė, tarkim 3 taškį, kurie yra labai stipri Vingelio vietoje, metė vieną ir prametė. Čia žino puikiai Edas Nickus ir kompanija, kad Lapetos nestiprioja vietą vidutinis nuotolis. Leidžia mesti, šis aukštaugis nepataiko, taip prasitikėjimas savo jogomis jam tikrai nepridės. Ir atletas rezga dar vieną taką, skirtumas gana didelis. Jau 17 taškų. Ir jeigu tiki dar Dzūkijos suvaržovai teigiamą rezultatų, tai pats laikas yra susimti. Beje, per tą pratesimą, per tą 15 minučių trunkančią pertraukėlę žiūrėjau per Sporto TV, kaip vyksta kova tarp Juventus ir Neptūno komandų. Ir ten tiesiog drama, pratesimas, apskritai galima sakyti, Juventus paleido rungtynės. Buvo likusi šiek tiek daugiau nei minutę, turėjo Juventus komandą 5 taškų pranašumą. Kokio kosminio metimo vos nepataiko Karlis Bukauskas. Tai va, Juventus turėjo 5 taškų pranašumą likus minutiai. Bet Neptūnas po minutės pertraukėlės pataikė 3 taškį. Paskui Utena įlipo į medį polime, Neptūnas pataikė 2 taškį. Ir netgi priklausė paskutinė ataka Neptūno komandai. Na, jie nepavyko pasinaudoti. Paskui pratesimas ir pratesimo metu dominavo Neptūno komandai. Ir žiūriu, ar tos rungtynės jau baigėsi ar dar ne. Na, liko 11 sekundžių. Juventus 76, Neptūnas 77, toks rezultatas yra tenai. Mes pasižiūrėsime, kuo viskas pasibaigs. O čia dar vienas gražus metimukas iš toli. Ir dar 3 Paliukėno. Sąskaitoje Paliukėno šiandien nesustabdomas ir labai smagu įspūdį palieka šis krepšininkas. Jau 13-asis jo taškas. Ir jis pagal rezultatyvumą pavėjo Karolį Babkauską. Bet atskirtumas, kad Babkauskas vienas atkovotas kamuolys ir nulis perdavimo, Paliukėno sąskaitoje vienas perdavimas ir 5 atkovoti kamuoliai. Antras pagal rezultatyvumą šiandien Dzūkijos komandoje yra Igirdas Žukauskas, 9 taškai. Ir toliau, atletas šiandien stringa puolime. Iš tikrųjų tai komanda, kuri, kaip jau sakiau, vidurkis 82 praleisti taškai. Tai reiškia, kad norint laimėti, šiai komandai reikia mesti labai daug taškų. Ir jeigu tu per 23 minutės įmeti tik tai 36 taškus būdamas atleto vietoje, na, sunku yra tikėtis pergalės. Galbūt dabar Skučas pataikys iš toli. Šiandien iš toli šis vaikinas šaudo pro šalį. Čia Skučas kaip grūmėsi. 1-3. Pagarba jam. Paskui prašo gal teisėjo pražangos, tačiau teisėjo nuomonė yra kitokia. Jis fiksuoja ginčą. Ir šioje situacijoje, aišku, dėl to turbūt džiaugiasi visai Dzūkijos komanda, kuri buvo arti to, kad tą kamuolį prarastų. Urbanas. Trūksta agresyvumo šiam krepšininkui. Dabar 2-2 bando žaisti Babkauskas ar ne, bet vėl Urbanas, na, vietoje to, kad iš karto gautų kamuolį ir mestų, jį vos sugraibo. Vingelis. Reikia taškų, tačiau ir Vingeliai nekrenta. 50% Vingelio taiklumas, metant iš 2 taškų zonos. Čia pabėga greitą ataką Paulius Dambrauskas ir ten jau be pražangos sustabdyti šeimininkų komandas nepavyksta. Minus 20 svečiams ir minutės pertraukėlė, kurios vėlgi labiau reikia atletui. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Top Sport lažybos. m.topsport.lt
Baigėsi minutės pertraukėlė, jos kur kas labiau reikėjo svečiams, nes žaidimas šiandien nesiklyvoja Donickos aklytinėms. Dabar kalbasi Donickos ilgai su Žygimantu Skuču. Ar tie pokalbiai padės išspręsti problemas, na, pasižiūrėsime. Kol kas minus 20 atletui, tai yra daug. Turint omenyje, kad Dzūkija vis tik yra komanda, su kuria atletas tikrai gali pakovoti, jeigu žaistų savo geriausią krepšinį. Tačiau šiandien nei su žiburiu. To geriausio žaidimo nerasi. Pagaliau Urbanas nuveikia kažką tikrai stipraus ir pakelęs ranką vien jau to. Užtenka tokiam milžinui, kad nupūstų varžovo metimą. Skučas atmeta kamuolį Urbanui. Urbanas tampa Šilinskį, kuris irgi dažniausiai, tarkim, su savo aukštų ūgį mėsdavo iš vidutinio nuotolio. Bet Urbanas iš vidutinio nuotolio šiandien irgi nepataiko. Ir nusivylė. Karlis Babkauskas, komandos draugai. Taip pat ir treneris Edas Neckus. Nu, Dzūkija ir toliau gali čia jaustis kaip namie. Palaikymas tiesiog puikus. Gedrius Teniulis. Nepavyksta pataikyti jam. Ir kamuolys atitenka svečių komandai, kurios treneris Edas Neckus dar nenuleidžia rankų. Meta į kovą dar vieną savo X-faktorių. Tai Jarūnas Sakalauska. Galbūt antras įsileimas į žaidimą jam bus truputėlis tiekmingesnis. Babkauskas. Užė tiesiog arena, nepaisant to, kad plus 20 palaikymas geras. Sakalauskas įmeta Urbanui, Urbanas įkertančia Vingelį, Vingelis ilga išsilaiko ore ir du taškai. Ir Šarūnui tai yra aštuntasis taškas, jis šiandien atkovojo ir šešis kamuolius. Ir kas įdomiausia, jis yra geriausias kovotojas dėl kamuolių šį vakarą. Absoliučiai geriausias. Tiesa, tiek pat kamuolių atkovojo ir Šležas. Oi, Paliukienas suranda Šležą. Prieš Šležą dabar buvo trys žmonės. Skučas, Urbanas ir Vingelis. Ir visi jie buvo pakeltomis rankomis ir bandė maksimaliai apsunkinti situaciją. Bet spėkite, ar Šležas pataikė. Žinoma. Skučas gražiai pranerė, gražiai. Gražus slalomas. Aštuntasis žygio taškas. Tačiau kaip žaibiškai į puolimą pereina dabar Paliukienas, kuris suklaidina iš karto keletą atleto žaidėjų. Ir savo sąskaitą jis rašo jau 15 tašką. Ir aplenkė jis šiandien pagal rezultatyvumą Karolį Babkauską. Vingelis gali žaisti vienas prieš vieną. Tai ir bando daryti. Daug klaidinamų judesių. Suranda Sakalauskas. Sakalauskas sudėtinga. Metimą atlieka. Du taškai. Ir dar pražanga išprovokuoja Arūnas Sakalauskas šios atakos metu. Ir rezultatyvus perdavimas bus įrašomas būtent Šarūnui Vingelį. Smagiai, smagiai. Dabar sužaidė Arūnas Sakalauskas. Nebuvo labai lengvas metimas. Ir Babkauskas bei Skučas sėdosi ant suolelio, Sragauskis ir Malašauskas į tą žaidimą įsilieja. Arūnas Sakalauskas geras baudų metikas, bet kaip tik ant tų mano žodžių šauna pro šalį. Ir nepavyksta sumažinti atsilikimo iki 17 taškų. Trečiajame ketvirtyje dar liko žaisti 4 minutės. Oi, kaip sudėtingai dabar viską daro Paulius Dombrauskas. Trūko pataikymo. Čia Vingelis išvengia vis tik klaidos. Dabar jau kiekybinį pranašumą turi šių rungtynių svečiai. Sragauskis iš toli. Ir kas atsitiko šiandien LSU komandos snaiperiams? Visai nematome metimų iš toli, tiksliau jų matome. Bet tie metimai yra tiesiog tragiški, labai netaiklus. Pasižiūrėkime apskritai bendrą statistiką. Ir 3.3 iš 13. Na, metikų komandai tokia, kokia yra LSU atletas, ta statistika yra tragiška. Praktiškai, ar įmanoma laimėti atletui prieš Dzūkiją svečiuose taip metant? Abejoju. Abejoju. Abejoju, Neptūno komanda laimėjo Utenoje pirmą kartą. Ten šiai komandai visada būdavo sunku žaisti. 79-76. Ta dvikova pasibaigė, čia Vingelis nepataiko ir paskui pražanga jau Sragauskiai. Tai yra trečioji komandinė pražanga. Sragauskiai asmeniškai tai yra antroji pražanga. Dzūkijos komanda, aišku, jeigu ir taip toliau žais Lietuvos krepšinio lygos pirmenybėse, manau, bus grėsminga jėga visiems.
Nukaltas Lietkabelis, nukaltas Nevėžis. Šiandien viskas artėja link to, kad bus įveiktas LSU atletas. Na, tokios trys pergalės iš eilės jau nemažai pasako apie šios komandos ambicijas ir pajėgumą. Tautvydas Šležas. Daro dvi žingsnį, sudėtingai viską meta pusiau kabliu. Nepataiko, Malašauskas iš karto į priekį Sakalauskai, Sakalauskas atgal Malašauskai. Ir dabar visiškai nesitikėjo. Šio perdavimo Vidmantas Ragauskis. Ir dar vieną minutės per traukėlę, tik tai skirtumas tas, jog šį kartą jos reikia šeimininkų komandai. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Top Sport lažybos. m.topsport.lt Top Sport lažybos. m.topsport.lt Dvi minutės 40 sekundžių iki trečio ketvirčio pabaigos. Sragauskis paleidžia dabar Poliukieną. Poliukienas pro galinę liniją atmeta kamuolį Gvazdauskui, kuris šiandien neįtin daug galbūt rungtyniauja. Tačiau rungtyniauja tas savo skirtas minutės išnaudoja tikrai gražiai. Ir dabar pražanga prieš Darių, kuris šiandien du taškus pelnė ir atkovoja keturis kamuolius per 10 žaidimo minučių. Tiesa, šiandien metimai į žaidimą nelabai krenta jam. Bet nieko baisaus. Toliau LSU atleto komanda nesiruošia kelti baltos vėliavos. Dumbrauskas sudėtingą metimą įmeta. Gražų perdavimą dabar iš tikrųjų išrašė Tautvydas Šležas. Kuris šiaip, na taip, Lietuvos krepšinio pasaulyje niekada nebuvo laikomas elitiniu krepšininku, bet... Bet jis labai smagiai pastaruoju metu žiūris, tiesą pasakius. Ne tik šiandien. Bet apskritai, šiame sezone Tautvydas Šležas palieka gana gerą įspūdį. Ir būna, kad geras krepšininkas, bet jam tiesiog reikia atrasti savo komandą. Taip krepšinėje būna. Sunku pasakyti, bet tikrai įmanomas variantas, kad galbūt Tautvydas Šležas atrado savo komandą. Šiame sezone statistika yra 5,7 taško ir beveik 6 kamuoliai per rungtynes. Tomas Urbanas prie baudų metimų linijos. Ir pagaliau. Pagaliau pavyksta pralaužti ledus. Antrasis jo taškas šį vakarą. Tačiau antrasis metimas tikslo nepasiekia. Minus 19. Tas skirtumas laikosi labai ilgą laiką. Ir taip pavojingiau priartėti atletui niekaip nepavyksta. Šležas kaip kovoja po krepšiu. Urbonui ir vėl. Atrodo jau pavyko laimėti dvikovą, tačiau nepavyko nusimti kamulio. Čia Poliukienas iš toli ir naivu tikėtis, jog jis prames. Dar vienas šūvis iš toli. Poliukienas, 18-asis šio krepšininko taškas. Labai geras pasirodymas. Sportinė forma įgavo gerą. Martynas Poliukienas. Gal galia tai jaunas krepšininkas ir manau, kad gali toliai eiti. 20 metų jam čia perdamas į priekį ir dar kartelį Martynas Poliukienas, kurio vidurkis yra... Vidutiniškai 8 taškai per rungtynes. Šiandien jis jau dabar tų taškų yra pelnęs lygiai 20. Taip kad gal net ir trigubai šiandien pagerint savo vidurkį. Čia Paulius Malašauskas. Sakalauskas po krepšį duoda Urbonui. Urbonas pagaliau žaidžia vienas prieš vieną. Nusprendžia surasti Sragauskis. Sragauskis to nesitikėjo. Ir viskas baigėsi dar vienu nesusikalbėjimu. Arba kitaip tariant, dar viena klaida. Tie žmonės, kurie šiandien atėjo į Lietuvos areną, oi, nuotaikos smagios. Jie džiaugiasi.
šypsosi, dainuoja, palaiko savo komandą. Vieni gurkšnoja vandenį, kiti limonadą. Ir tiesiog mėgaujasi šio vakaro. Beniušis perima kamuolį. Gerai, dabar perskaitė žaidimą. Malašauskas. Greitas žaidėjas. Sakalauskas, oi kaip puikiai suranda Vingelį ir Vingelis privalo pataikyti tokius metimus. Tai yra komandos lyderis, tai yra snaiperis ir na, šiandien kažkas Šarūnų yra, nes iš toli tiesiog. Visi metimai pro šalį. Kartais būna taip, nepataikai porą metimų ir žiūrėk, paskui jau nebeina. Nebepasitikė savime. Beje, viename interviu Vingelis prisimenu yra sakęs, kad aš mesiu tiek kartų galėsiu mesti. Man nėra tos fobijos. Šiandien galbūt viskas pasikeitė čia žingsnį. Trečią žingsniuką padėjo Gvazdauskas. Tiesiog tarp kelių varžovų užstrigo ir nelabai buvo šansų. Dabar jam tenka nors įdomesnį nuveikti. Beje, Panevėžio Pasvalio pieno žvaigždės. 86-50 šiandien sutriuškino. Lietkabelio komanda, o čia kaip ir buvo galima tikėtis, metimas iš labai toli. Netaiklus ir po trečiojo ketvirčio 67-43. Top Sport lažybos. m.topsport.lt. Kaulų čiulpų donorystė Lietuvoje vis dar apipinta mitais, nors tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Visada ir man gali tau prireikti. Manau, kad jeigu tu kažkam duodi, kažkas ir tau duoda. Noriu pagituoti visus žmonės tapti donorais. Tai yra paprastas dalykas, kuris tikrai išgelbėtų kažkam gyvybę. Aš per visą savo gyvenimą nežinojau, kad taip galima lengvai padėti žmonėm. Kaulų čiulpų donorystė. Paskutinė viltis pasveikti. Dovanoti gyvenimą – neįkainojama patirtis. Praturtinanti ir subrandinanti. Top Sport lažybos. m.topsport.lt. Radio centras. Krepšinio sirgalius numeris vienas. Top Sport lažybos. m.topsport.lt. Sport lažybos. m.topsport.lt. Ir paskutinės 10 minučių netrukus prasidės. Reikia didelio stebuklo LSU komandai, kad čia dar pakovotų dėl savo palankaus rezultato. Nes vis tik minus 24 su tokiu LSU rezultatyvumu šiose rungtynėse. Gana naivų tikėtės, jog ta intriga čia dar sugrįš. Tačiau nenurašykime. Komandos anksčiau laiko. Bet jie nori nurašyti Tomas Lekūnas, akivaizdžiai. Jo reidas po krepšiu, jo gražus du taškai. Ir rekordinis pranašumas. Plius 26, tiesą pasakius, negalvoju. Jog LSU atletas šiandien gali nepasipriešinti rimčiau Dzūkijai. Tačiau būtent taip viskas ir vyksta. Šiandien neranda visiškai. Jokių variantų svečių komanda. Ir praktiškai be intrigos. Viskas vyksta. Čia Karolis Babkauskas irgi sako dviem taškais. Babkauskas, Vingelis, Malašauskas, Kučas ir Sragauskas svečių komandoje. Sragauskas vis dar nei vieną tašką nepelnė. Antras pagal rezultatyvumą komandų žaidėjas. Kaip taip gali būti? Čia Gvazdauskas. Šauna ketvirtasis jo taškas. Visokios komandoje Dambrauskas, Kurtinaitis, Gvazdauskas, Šležas ir Lekūnas. O Sragauskis ir toliau savo šansų neišnaudoja. Dar vienas netaiklus metimas. Ne, nežinau, galbūt čia tiesiog netakoja, išlipo iš lovos. Galbūt ta šventės. Oi! Tautvydas Šležas smaginasi. Smaginasi. Taip, kad maža nepasirodo varžovams. Dar vienas įspūdingas dėjimas. Trūksta ir komandinė žaidimo kažkiek patlėtui šiandien kartais. Bet toks įspūdis, kad jau ir komanda nebetikė tiesiog savimi. Gvazdauskas prameta.
Milašauskas greitai pradeda ataką. Sragauskį ir prieš Sragauskį prasižengia Tomas Lekūnas. Ne taip jau daug šiandien Lekūnas ir žaidžia, bet 9 taškus spėjo pelnyti ir taip pat spėjo atkovoti 5 kamuolius. Visa tai per 14 žaidimo minučių. O Šležas surinko šiandien 2 dubelį. 12 taškų ir 10 atkovotų kamuolių. Čia Skučas iš toli. Jis irgi yra arti 2 dublio. 11 jo taškas ir reikia dar sugriebti 3 kamuolius. Šiuo metu Žygimantas jų yra atkovojęs 7. Vieni taip seniai rungtynėse su Panevėžio Lietkabeliu Skučas, man rodos, atkovojo ar 16 kamuolių, ar 17. Kažkas tokio. Dambrauskas vos neperima kamuolio. Puikus Malašausko perdamas ir Skučo dar 2 taškai. 13. Jau iš viso ir Dzūkijos treneris Mindaugas Lukošius tai matydamas prašom minutės pertraukėlės, nes jam nepatinka varžovų spurtai net ir tada, kai rezultatas yra didelis. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Radio Centras. Krepšinio sirgalius numeris 1. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. Radio Centras. Krepšinio sirgalius numeris 1. Transliacijos rėmėjas Tony Bet. po rezultatyvios LSU atleto komandos atakos, po kurios paprašė minutės pertraukėlės Mindaugas Lukošius. Dzūkai ir toliau yra tikrai na gerokai arčiau pergalės nei svečiai. 23 taškai skiria komandas. Ir Darius Gvezdauskas pats iki galo, na panašu, kad nori surinkti tų taškelių kažkiek daugiau nei yra dabar, o yra tik tai 4. Bet ne visada pavyksta pataikyti. Babkauskas iš toli šauna. Trūksta tikslumą, bet paskui pasiseka, kad Skučas pakovoja dėl kamuolio taip, jog jis nukrenta tiesiai į Babkauską. Ir pagaliau Vingelis pataikė iš toli. 11. Šarūno taškas ir vėlgi artėja prie savo vidurkio, 16 taškų vidutiniškai. Tai dar galima pasiekti, taip pat 8 kamuolius Vingelis atkovoja šiandien, kas nėra prastas pasirodymas. Geriausias kovotojas dėl kamuolių LSU komandoje. Šležui puikiai numestas kamuolys ir Šležas pataikė. 14. Taškas. O rezultatyviausias rungtynių krepšininkas yra Polikienas su 20 taškų. Čia prasižengė prieš Skučą. Darius Gvezdauskas, na, noro labai daug. O pasitik krepšininką. Ir dabar keičia Mindaugas Lukošius Gvezdauską. Tiesiog todėl, kad Dariui, na, kažkaip per daug bando imtis ant savęs pastaruoju metu, kai galbūt nereikia. Ir plus, imdamasis ant savęs, vis tik jis nepataiko šiandien. Ir todėl natūralu, jog žaidėjai suteikiamas truputėlis poilsio. Babkauskas prie 3-taškio linijos. Randa Malašauską, Malašauskas veržiasi. Ir pataiko, žinoma, varžovų į koją. Na, ko galbūt trūksta Malašauskai kaip krepšininkui, kad aš sakyčiau, dažniau žiūrėti į krepšį, nes metimais turi neblogą, prasiveržti jis irgi gali. Bet tai krepšininkas, kuris visiškai tuo nesavanaudžiauja ir kartais tiesiog norisi, kad net po savo naudžiautų tam tikrą prasme. Nes būna, atrodo, tikrai gali veržtis. Veržtis ir visai kažką atmeta. Dabar teisėjai buvo ar tik klaidos, parodė iš pradžių, kad kamuolys turėtų atitekti šeimininkams, bet paskui pasitarė supranta, kad neteisingai. Viskai vertina ir taip. Kamuolys nuo Dzūkijos. Komandos žaidėjų palieka aikštelę. Nu, Švelginas pasirodo aikštelėje. Na, kai viskas plius minus yra aišku rungtynėse, tikrai galima suteikti šansą jaunimui. Tai normalu. Skučas priverčia prasižengti Giedrių Staniulį. Na, šis žaidė šiandien neįtin daug taškų surinko, tačiau yra kiti krepšininkai, kurie tos taškus renka. Giedriaus sąskaitoje tų taškų yra šį vakarą 2.
Ir taip pat 5 atkovoti kamuoliai. Skučius 14 tašką jau pelno. Ir šis krepšininkas, kuris prieš keletą savaičių gavo Vilnių. Nuo Donetskos už tai, kad yra prastos sportinės formos, pastaruoju metu įrodinėjo, jog jis vis tik yra vienas komandos lyderių. Ir kad tos keletos tokių prastesnių rungtynių tiesiog buvo išimtis, o ne taisyklė. Švelginas. Suranda Kurtinaitį. 6 minutės lieka. Žukauskas ant dviejų kojų, staigi stoja, staigi meta ir pataiko. Ir vėl plus 22. Tie 20 taškų komandas skiria jau labai seniai. Ir nei vieni priartėja, nei kiti nutolsta. Tie sviravimai tokie nedideli, tikrai. Dar kartą Vingelis, dar kartą iš toli ir pagaliau dar kartelį pataiko. Sakiau, kad Vingelis savo tą vidurkį gali surinkti. Tik tai, aišku, visada rinkti yra lengviau, kai, tarkim, kaip jau dabar. Varžovai yra, na, iš dalies vis tiek truputėlį atsipalaidavę, nes viskas šios rungtynėse daug maž aišku. Vingelis 14 taškų pelnė, vidurkį 16,2 taško. Kurtinaitis prašo užtvaras, iš karto metą. Tikslumo trūksta ir paskui Babkauskas taip agresyviai. O kovoja, į Lekūnui truputėlį kliūna į nosį. Oi, kaip lengvai Babkauską dabar paleido jaunas išvelginas, bet Babkauskas nepataiko iš pokrepšio. Žiūri, Babkauskas dabar į teisėją. Jo priekaištai arbitrui. Tačiau teisėjai krepšininkų nuomonė dažniausiai nelabai rūpi. Labai gerai mes tas kamuolystėje girdi Žukauskui, bet vat trūksta pataikyti. Kitas dalykas irgi viskas netaip jau blogai. Nes bus metamas dvi baudas. Ir būtent tai girda Žukauskas. Turės šansą tą savo statistiką kažkiek pasigerinti. Dvyliktasis taškas. Dzūkijos komanda ir toliau. Eigirdas Žukauskas įrodinėja trenerį Mindaugui Lukošiui, kad gali žaisti gero lygio krepšinį ir gali būti labai naudingas komandai. O krepšininkas tai tikrai perspektyvus. Ir, sakyčiau, išnaudoja savo šansus Dzūkijos komandoje. Vingelis. Taip, taip, vidurio linijos taisyklė pažeista. Ir LSU komandos klaida lygioje vietoje. Vienas iš tikro blankesnių LSU komandos rungtynių šiame sezone. Jeigu pažiūrime paskutinius rezultatus LSU komandos. Lietkabeliui nusileis 72-76. Juventus 74-95. Čia bando dar taškelių pelnyti Babkauskas, tačiau nepavyksta. Prieš tos pačius Šiaulius pralaimė tik 4 taškų skirtumą LSU atletas. O šiandien Dzūkijai taip realiai žiūrint rungtynių jėgą rimčiau nepasipriešino. Būkime biedni, bet teisingi, kaip mėgsta liaudis sakyti. Taip, taip, pražanga. Žukauskas kovodamas dėl geresnės pozicijos nebijotinai dabar nustumė Paulių Malašauską. Kuris toks darbinis nykštukas. Nuo darbo atlieka ir juoda, ir nematoma, ir matoma. Malašauskas daug. Čia Sragauskis, na ir bus pagaliau tie pirmieji taškai ir taip, taip. Sragauskis tik dabar. Krepšininkas su vidurkiu 14 taškų šiandien tik tai dabar pataiko pirmąjį metimą. Kai iki mačo pabaigos, liko 4 minutės. Bet geriau vėliau negu niekada. Tame irgi sava tiesa yra. Čia Malašauskas dar kartelį. Laimė dvikovą prieš Eigirdą Žukauską, priverčia šį suklysti. Ir LSU atletas, manau, dabar savo turi keltis vienintelę užduotį ir ta užduotis yra tiesiog maksimaliai priartėti prie varžovo, kad bent jau tas rezultatas švieslinti atrodytų gražesnis. Dzūkijos fanai jau kuris laikas švenčia pergalę. Dėl savo pranašumo jie šiandien visiškai nebejoja. Ir turbūt yra visiškai teisingi. Šiaip ir gražų plakatą čia iškėlė ekipos aistruoliai su šventėm Dzūkai. Babkauskas, na, rungtynį pabaigo truputėlį savanaučiukai pradėjo žaisti. Sragauskis, dar kartelį iš toli.
Šį kartą nepataiko. Staniulis atkovojo šeštąjį kamuolį. Švelginas perima į žaidėjo pareigas jau kuris laikas. Taip pat ir jaunasis Vaitulionis. Jis irgi rungtyniauja. Griebės už galvos Paulius Malašauskas. Matosi, kad pergyvena, bet nieko kito nelieka, kaip tik tai pripažinti. Kad čia situacija varžovas buvo pranašesnis. Ir ką sugalvo Švelginas. Staniulis pareda jam su užtvara. Viską gerai buvo su manė Švelginas, įgyvendinti nepavyksta. Čia Kurtinaitis savo firminį metimuką, bet pataikyti. Nepavyksta, labai geras perdamas Ragauskį ir taškai bus įskaityti. Kad ir kiek, jeigu dabar atidavė Giedrius Staniulis, šį kartą jau pernelyg geroje situacija buvo Vidmantas Ragauskis. Ir penktasis šio krepšininko taškas. Na taip, jeigu apibendrant rungtynės, tai Dzūkija pergalės nusipelnė ir galime pažiūrėti statistiką. Dzūkija 39 atkovoti kamuoliai, kai tuo tarpu LSU komanda 27. Taip pat Dzūkija atliko ir daugiau perdavimų. 15 prieš 10. O čia gausios ovacijos būtent jaunajam Švelginui. Pirmieji jo taškai šiandien. Dabar Saragauskį paleidžia kitas jaunuolis. Vaitulionis. Tai yra Dzūkijai ketvirtoji komandinė pražanga. Vaitulionį irgi nedaug, dar tik 18 metų viskas prieš akis. Ne, penktoji Dzūkijai pražanga. Ir tai reiškia, kad Vidmantas Ragauskis dar galės truputėlį pasigerinti statistiką. Tačiau pirmasis metimas tikslo nepasiekė. Antrasis šūvis jau gerokai tiklestis. 81-64. Rezultatas, manau, pilnai atspindintis įvykio, jeigu šį vakarą čia Alytuje. Oi, koks perdavimas ir kaip krauno kamuolį į krepšį Giedrius Staniulis. Tiesiog bravo. Nespūdingai. Nespūdingą šuolį turi Giedrius Staniulis ir tai dabar demonstruoja. Malašauskas vingeliai, vingelis dar kartą iš toli. Ir štai jau ne tik vidurkis surinktas. Bet ir viršytas, ir tuo pat metu Vingelis tampa rezultatyviausiu atleto krepšiniu. 17 taškų, 8 atkovoti kamuoliai. Tai pažiūrėsiu, statistika viskas neblogai atrodo, bet vat, tų tritaškių labiausiai ir Sragauskio, ir Vingelio reikėjo, kai viskas dar nebuvo prarasta, nes dabar jau faktas. 16 taškų per 2 minutės niekaip nesusigražins. Oi smagiai pranerė, Paulius Malašauskas, smagu. Per tokią mažą skilutę dabar. Kur du žaidėjai atrodo tikrai buvo koja. Koja šalia kojas pastatė, bet sugebėjo kažkaip ten prasinerti, pralysti Malašauskas, kuris šiandien visai gerą įspūdį palieka. 7 taškai, 3 atkovoti kamuoliai, 3 rezultatyvus perdavimai. Ir dabar šansas pelnyti ir 8 tašką. Tačiau metimas netaiklus. Šiandien Babkauskas, Vingelis ir Skučas. Yra tokie trys lyderiai. Taškų prasme, Babkauskas, Skučas po 15, taškų Vingelis 17. Kalbu dabar vien tik tai apie svečių komandą. Na, natūralu dabar, kad sustoja tas Dzūkijo žaidimas. Vis tik ir jaunasis Vaitulionis žaidžia, ir tas pats Švelginas. Ir mes suprantama, kad dar ir papuolė, kai varžovai tikrai pikti ant savęs. Na čia kokia klaida. Oi. Tos dvi linijas tikrai trukdo žaidėjams. Dvi tokias vidurė linijas čia nupieštus ir Malašauskas bando apeliuoti teisėją, bet teisėjas yra negailestingas. Visiškai tokia juokinga klaidelė. Bet būna. Paliukienas. Iš toli, pataiko ir Vaitulionis. Tiesa, Švelginas tada, kai metė iš toli vis tik minė liniją, o tuo tarpu Vaitulionis tikrai pelno 3 taškus savo komandai. Ir prasidės netrukus paskutinė dvikovos minutė, Babkauskas dar vienas jo. Reidas pataiko, 17 taškų, 4 perdavimai, 3 atkovoti kamuoliai. Ir Babkauskas ir toliau, galima sakyti, kad sezoną žaidžia gerą, gaunant ir geriausia per savo karjerą. Čia visi šansai tobulėti, daug žaidybinio laiko, daug erdvės veiksmams. Na, jaunas išvelginas kamulio negauna. Babkauskas visą tai nuspėjo.
paskutinė minutė, LSU atletas pralaimės Dzūkijai. Tačiau turi šansą bent jau dar labiau sumažinti tą atsilikimą. Geras, geras dabar Babkausko perdavimas Šarūnui Beniušiui. Beniušiui tik tai ketvirtasis taškas šį vakarą. Ir būtent, sakyčiau, aukštau gindėlio šiandien trauko LSU komandai. Nes Urbanas tik tai du taškai, tik tai du atkovoti kamuliai. Beniušis vienas atkovotas kamuolys ir du taškai. Ir vienintelis Kučas kovoja. Bet iš tų visų trijų aukštau jis yra mažiausiai tikras centras. Na, bent jau Edas Neskus, manau, pagirs savo vaikinus dėl kovingumo ketvirtajame ketvirtyje. Čia kaip lengvai klaidinamas yra Šarūnas Beniušis ir Giedrius Staniulis. Tuo pasinaudodamas pelno savo šeštąjį tašką. Ir dabar kamuolį iki pat pabaigos gali ir turi turbūt laikyti LSU atletas. Bet vietoje to Stragauskis klysta. Ir dar du taškus pelno Martynas Poliukėnas, 22-asis taškas, jis yra rezultatyviausias rungtynių krepšininkas. Čia Vingelis atiduoda kamuolį Babkauskui. Babkauskas nepataiko, rungtynės baigėsi ir sveikinimai visiems fanams, kurie palaiko Dzūkiją. 90-74 šias rungtynės šį vakarą jums padėjau stebėti aš, sporto komentatorius Paulius Jekėlis. Ačiū, kad buvote kartu su sportotv.lt. Kviečiu stebėti ir kitas transliacijas. O dabar ką? Gero vakaro ir iki.